Labadiena. Su jumis laida Kontaktas. Ir šiandieną mūsų svečias, tai europarlamentaras, buvęs atkuriamojo Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Aš manau, kad turime daug ko pasidalinti savo matymų, įžvalgom ir pakalbėti šiek tiek tokias priešventinės nuotaikas ir probleminės nuotaikas. Aš manau, kad susidarė labai daug ką norėtumėte galbūt pasidalinti su mūsų gyventojais, pasidalinti savo įžvalgą. Tad ką jums reiškia tas valstybės atkūrimas, turėjimas valstybės, arba būtų neturėjimas, kaip jūs tai vertinate? Ačiū gerbiamas Kęstuti už šitą galimybę. Sveiki visi, kurie mūsų klausot ar žiūrit. Artėja vasario 16-oji. Kaip paprastai yra proga pamastyti, ką reiškia mums ta diena, kaip atminimas, ženklinė diena, kuri pastumėjo labai didelį ir reikšmingą poslinkį. Tuometinės Lietuvos, nepripažįstamos, tartum ir nesančios visai jau pasaulio žemėlapyje Lietuvos, tačiau dar gyvos ir norinčios gyventi pasirinkimą. Išrinktų ir ištikimų Lietuvos idėjai veikėjų, kurie tuo pačiu tapo jau valstybės veikėjais, sutarta ir pasirašyta deklaracija arba pareiškimas, bet dabar mes sakome aktas, pagrindinis Lietuvos valstybės aktas, vasario 16-osios aktas. Jis pat savaime tartum galėjo ir nenulemti tolesnės įvykių eigos, bet nulėmė žmonių pritarimas. Nes paskelbtą valstybę reikėjo ir kurti, ir reikėjo apginti, išsikovoti teisę, steigti savo institucijas, patiems tvarkyti savo žemę, kuri dar buvo okupuota vienų, vėl okupuojama kitų, puolama trečių, taigi tos Lietuvos labai lengvai galėjo ir nebūti. Tačiau vasario 16-osios paskelbtas nepriklausomybės atkūrimas įkvėpė žmonės. Aš kartais galvoju net keista, juk taip ilgai Lietuvoje nebuvo švietimo savo. Buvo nelegali spauda, knygnešių veikla, buvo pogrindinės dar aktorių mokyklos, šiek tiek inteligentijos, kurį studijavo kur nors Varšuvoje, Peterburgė arba Maskvoje. O tačiau idėja turėti savo valstybę buvo gyva ir kaime, ir tarp paprastų žmonių, ir tarp tų jaunų vyrų, kurie ėjo į savanorius. Iš kur buvo tas supratimas, kad čia yra lemtingas dalykas? Arba mes būsim savo žmonės, savo šalyje, arba būsim pastumdėliais kokiam nors užkampį kolonijoje, pažeminti, niekinami. Žmonės tą suprato. Čia nereikėjo nedidelių universitetų. Nu, kažkoks, aišku, darbas buvo. Visas Basanavičiaus Kudirkos sąjūdis, Maironio poezija ir įtaka, chorai, organizacijos ir atkovota spaudos teisė turėti savo spaudą. Nesakysiu spaudos laisvę, nes vis tiek buvo cenzūra, bet reiškia, galima lietuviškai spausinti ir skaityti. Na, tai parengė ir tą supratimą, kad galų gale turi būti mūsų pačių įstaigos, visur lietuviškai kalbama. Ir, reiškia, mes čia savo žemė, mes čia turim būti savo šeimininkai. Štai kas įvyko tada, ir kai buvo apginta ir atsirado Lietuvos valstybė, tai šiandien yra proga tai suvokti ir suvokti uždavinį, kad tą valstybę reikia branginti. Jeigu manęs klaustum, ko aš noriu palinkėti. Tai aš noriu palinkėti visiems, branginkime Lietuvos valstybę, kad ji yra. Ji, sakysim, netobula.
gali būti taisoma, reikalinga puoselėjimo taisoma, bet jie yra. Man labai įstrigo pasakymas amžinatilsi šviesaus kunigo Jono Juraičio. Jis ilgai buvo gyvenęs vakaruose, gyveno Šveicarijoje, bet bendravo ir, žinoma, atvažiavo nepriklausomą Lietuvą, dėstė ir Kauno seminarijoje. Bet aš jį sutikau dar Šveicarijoje per pirmą Europos lietuvių suvažiavimą iš karto po kovo 11-osios, kai atkūrėm valstybę. Ir jo pasakymas, be valstybės mes būtumėm savartynas. Ir iš tikrųjų taip, na juk mes galėjom jas neturėti. Nu kas mes šiandien būtume? Būtumėm koks nors priedas prie Rusijos arba prie Lenkijos. Bet problemų turime. Arba padalinti dalis prie Lenkijos, dalis prie Vokietijos, dalis prie Rusijos. Na ir turbūt jau galbūt ir būtumėm beveik išnykę. Bet pakalbėkime apie tą savartyną, labai geras pavyzdys. Taip. Bet šiandieną tai mes matome ir Lietuvoje dar to savartyno, kurį reikia valyti, tas problemas. Būtent. Nes tas teisingumo srityje, aš manau, kad labai rimti dalykai. Žinot, va, aš dar pratęsiu. Dar vienas dalykas iš kunigo Juraičio, aš su juo pasikalbėdavau, labai man taip. Kai kas įstrigo, gaila, kad aš neusirašiau, jis puikių minčių turėdavo, bet štai jis pasakoja apie savo seserį, kažkur prie Marijampolės, tremtinė, grįžusi, viską praradę, jie grįžo su vyru, gyvena dviese, du seni žmonės, vyras paralyžuotas, guli, jinai senutė, su suktom rankom ir kojom, vyra turi prižiūrėti, pakelti, slaugyti. Ir ten namelis ar kambarėlis vargingas, jis ją aplankė ir pradėjo guosti. Jie sako, vargšelė, kaip tu čia vargsti, kaip tu čia gyveni, sesutė mano. Sako, jenelė, apie ką tu kalbėjai, juk mes turim laisvę. Tai kažkas yra... Ką reikia suvokti? Buvo Sibirai, buvo visokie dalykai, reiškia, dabar Lietuvoje turi žmogus vėl vargą, bet jis yra savo namuose. Ir jis sako, bet mes turim laisvę. Ir tai yra nesiskundžia, kad čia blogai, maža pensija, ar niekas nepadeda paslaugyti. Mes kaip nors gyvenam, bet mes jau kitaip, kitur esam. Ir štai čia yra taip pat klausimas, kad laisvė atneša ir atsakomybę. Vergas neturi atsakomybės. Už viską atsako ponas. Ponas kiek davė, tiek ir gerai. Prilupo, tai gerai, kad dar nedaugiau prilupo. Reiškia, poną galima pakeikti. Tu savo jautiesi gerai, nes ponas blogas. O kai esi pats sau, tai jau ir atsakai už tai, kaip tu čia tvarkaisi. Ar tau gerai, ar tau blogai. Pagal savo galimybės, bet kiekvienas gali ką nors daryti, kad būtų geriau. Ir žinoma, tame užsilikusiame arba iš naujo besidarančiam savartyne, tai tu gali priešintis, tu gali neleisti. Na, o toks yra dar vienas labai senas posakis švento Augustino, kurį kartais prisimena. Mąstantys žmonės, politikai, gal ne taip dažnai, bet prisimena ir pacituoja, kad valstybė be teisingumo tai plėšikų gauja. Štai ir sueina visi dalykai į vieną. Laisvė, kada tu esi savo valstybėje, tavo valstybė laisva, tavo žemėj neprimeta niekas svetimos tvarkos ir tavęs kaip to žemės gyventojo nežemina, nespardo. Bet ar tu pats savęs nespardai? Ar tu
pats susitvarkai su pajausta atsakomybė. Ar tu gyveni iš papratimo, lyg tai dar pusiau vergų papročiais? Va, iš pono nusukt, iš pono pono apgauti, čia nieko tokio. Tai palauk, tai kur dabar tas ponas? Pono jau nėra, o tu pats vis dar galvoji taip pat. Tai tu dar, gal tu pasilgsti to pono? Gal tau tikrai vergijai buvo geriau? Ir taip pat kalba žmonės, turbūt net nesuvokdami apie ką kalba. Kad ten kaina buvo kokia nors kitokia, ar panašiai. Ar buvo sienos uždarytos, tai negalėjai išvažiuoti ir buvo ramiau. Dabar visokios pagundos išvažiuoti kur nors į pasaulį. Tai štai susieina tie dalykai. Sava šalis ir sava valstybė, laisvė, kad mes galim ją kurti ir ar mes norim ją kurti geresnę, būtent su teisingumu kaip pagrindu, nes be teisingumo tai plėšikų gauja. O čia ir mūsų Lietuvos dabartinės problemos. Turime laisvę, bet jeigu be atsakomybės, tai ką? Turim laisvę ir griauti, galima griauti vogimu, šmeižimu, visokiais būdais galima griauti tai, ką mums tartum dangus padovanojo dar kartą. O mes nebranginam. Bet brangindami turime ir rūpintis, kad tai nebūtų plėšikų gauja. Ir kad teisingumas būtų vienas. Kad nebūtų taip, kad žmogus ir paprastas ir visuomenė jaučia ir suvokia, kas yra teisinga, kas neteisinga. O jam aiškina išminčiai, kad va, taip kaip mes nutarėm, tai taip ir teisinga. Ir tu, jeigu nepatenkintas, tai tu nusikalstėjau to, kad nepatenkintas. Tai beveik kaip Sovietų Sąjungoje. Jeigu tu nepatenkintas, tai gal tave gydyti reikia. Pasakykit, ar yra išeitis? Aš šiandieną stebiu tiek spaudoj, tiek visur. Ir kažkaip, tai žinot, kalbant apie tuos teisuolius, tuos turtingus, nu, vadinkime juos tokius monopolistais, jie kažkaip tai niekur nenusikalsta, jie visur labai gerai dirba. Šiandieną žiūrėkime į smulkų verslą, į tai paprastus žmonės, kaip jie gali išgyventi. Kaimų beveik nelieka, dvasia tai kaimas išlaikė praktiškai tą lietuvišką pilietinę. Tai smulkų verslą, tai puola tai gariūnus, tai puola taksistus. Aš nesakau, kad ten gerai, jeigu ten yra nusikaltimai kažkokie smulkesni, bet sulyginus su milijardiniais, tai žinot, sumom tokiom didelėm, milijoninėm, tai gal ten tie žmogeliai ne pats didžiausias blogis ir tos atsakomybės neturėjimas. Ir tos milijardinės sumos, jos irgi yra išplaunamos ir išvagiamos per mažesnės sumas. Sakysim, Europos pinigai, kurie taip dabar rūpi daugam. Ar mes padarysim ką nors gero iš to, ką gaunam? Ar mums svarbu dabar kurį laiką prisikimšti kišenes, nugvelbti ir paskui jau žiūrėsim. Iki pirmadienio dar galima kaip nors to Europos pinigų, kokiems nors dirbtiniams projektams, projektų konsultacijoms, po 100 000, neskit čia ne mūsų, čia tai jau to pono pinigai. Mums negaila, iš tikrųjų tai yra pinigai mums patikėti. Kaip pats sakai apie kažkokius pavienius turtuolius, tai irgi nereiktų turbūt nukreipti dėmesio. Nukreipti dėmesio ir nuo mažesnių turtuolių, ir apskritai nuo visų žmonių, kurie daro kokį nors verslą, tuo pačiu pinigus. Ir nu, ne tik savo, daro darbo vietas, daro produkciją. Nukreipti, reiškia, lyg tai pykti prieš turtingus. Nu, pats Kęstutį turbūt irgi neskursti. Padarėjai verslą, pats savo energiją padarėjai. Tai nenorėtum gal būti keikiamas kaip turtuolis,
kurį reikia ekspropriuoti, atimti viską, kad bolševikai ateitų, žinai, ir kad tas neliktų. Jau jie sugriaus ir tą šitą. Bet aš tai, matot, biednas esu palyginus, aš tik tai verslą turiu, bet aš kalbu apie tos oligarchinės tokie, žinot, kurį takoja galbūt ir teisingumo sprendimus, ir visus dalykus. Ne tai, kad žmogus padarė verslą, jis tvarko, jisai dirba, jis sugebėjo, aš juos labai pagarbiai žiūriu. Bet yra kitas struktūros, kurios nepadarė nieko, bet labai gerai gyvena kitų sąskaitą. Ir tas skirtis tai didėja. Vieni turtingėja, kiti biednėja. O čia ir yra tas pagrindinis dalykas. Čia yra negerai, čia yra pavojus ir grėsmingas toksai visuomenės išsiskyrimas ir susipriešinimas per tai. Nes labai lengvai galima atgaminti visokias neva socialistinės arba bolševikinės idėjas. Reikia iš jų atimti. Reikia jos priploti. Kai ką reikia priploti, kurie naudojasi savo įtaką blogiai. Bet vien taip nukreipus mintis, tartum mes tai visi tvarkojame, mes kenčiam. Yra buržujai, taip? Reiškia, reikia truputį nepaslysti į senas tokias vėžes įpročių. Bet kas yra iš tikrųjų, kas užgauna žmonės, tai padorumo, pagarbos ir teisingumo stoka. Ir čia yra turbūt tebesitęsia dar tas pats, kas prie valdžios ar kas prie pinigų, tai tas ir teisingesnis, tas pasitvarko. Ir susikūrė net tam tikrą sistemą, kuri gina liktai teisingumą, o labai dažnai ir neteisingumą. Čia tokių pavyzdėlių kaip ir pilna. Na, žinoma, man tas klausimas rūpi. Aš čia neseniai paskelbiau tokį kreipimąsi į Lietuvos teisininkus. Stokit už teisingumą ir žmoniškumą. Už teisingumą taip, kaip visi supranta. O ne tai, kaip galima parašyti pagal kokias nors taisyklės, kas nors vienas yra įgaliotas Lietuvos Respublikos vardu pasakyti, štai čia taip ir viskas baigta. Ir čia yra teisingumas, kada daugybė žmonių jaučia, kad tai neteisingumas. Turim surasti bendrą vardiklį šitam žodžiui ir todėl mano tame atsišaukime ir buvo pasakyta, pasitarkit kiekvienas su sąžinė. Yra labai primirštas arba nemėgiamas dalykas, net ir Europoje. Europos Sąjungoje, kur vyrauja labai dažnai kokie nors tokie socialistinė ar liberalus, dar ir komunistų ten pakankamai daug, tai ta žodis tiesiog nekenčiamas. Jis kažkoks atsilykęs. Ne apie tai dabar, reiškia, čia pažangi žmonėje galvoja, ne apie sąžinę. Jo, reiškia, kaip augimą, reiškia, užtikrinti, kad vis daugiau būtų kažkokių gėrybių. O kas tos gėrybės? Ar jeigu tu turėsi 20 porų naujų batų, tai tu būsi laimingesnis, negu turėdamas 2 poras patogių batų, kurių tau užtenka. Tai, žinai, arba gali būti nelaimingas dėl visai kitokių priežasčių, kad ir labai turtingas. Gauni vėžį, arba turi neapykantą šeimoje, arba tavo vaikai nuėjo šunų keliais. Ir kokia čia tavo laimė tada, kad tu turi daug pinigų. Reikia kažką permąstyti iš naujo, grįžti prie pagrindinių dalykų. Tai štai, pasitarkite su sąžinio Lietuvos teisininkai. Kaip tai būna, kada kyšininkas, prokuroras, pagautas, nufilmuotas, nu, mes turėjom kažkada ir Seimo narį tokį, bet dabar prokuroras. 50 tūkstančių litų, gal čia smulkmena, gal ne visai smulkmena, bet to neturėtų būti, net 5 litų neturėtų būti. Ir štai ji praktiškai išteisina. Ir išteisina ne bet kas aukščiausias teismas. Aukščiausio teismo kolegija.
Na ir visi supranta, kad yra pažintys, yra ryšiai, yra savi žmonės, tas pačios sistemos žmonės. Ir iš tų kolegijos trijų narių vienas yra prieš, negalima šitaip spręsti. Tai yra buvęs aukščiausio teismo pirmininkas Vytautas Greičius, bet jis lieka mažumoje. Kiti du padaro taip, kaip galbūt iš anksto sutarta, kas ten žino. Arba iš tokio profesinio solidarumo su broliu teisininku. Bet aš tada ir kreipiuosi į teisininkus, na, pažiūrėkite į save ir į savo aplinką. Negali būti taip, kad vieni kitus remdami ir darot, žinot, taip, kaip šventas Augustinas pasakė plėšikų valstybė. Arba kaip sovietų laikais kriminalinis pasaulis vartojo savoką, krugavąją parūką. Vieni kitus remia. Yra būrelis, kuris tvarkosi, ar jisai ten iš tikrųjų plėšikauja ir žudo, ar jisai kitais būdais pasidaro savo neteisėtą geresnį gyvenimą, bet vieni kitus paremdami išeina sausi ir viešpatauja. Tai štai šitam reikia pasipriešinti, pasipriešinti kaip tam tikrai struktūrai, kokiai nors kažkada, aš sakiau, teisėjų partija, aš ne, ar panašiai, ne neoficialiai. Tai aš manau, kad jų tarpė yra visokių žmonių. Ir nekurčių sąžinės balsų. Štai, ir manau, kad čia ir galimi pokyčiai, ir kad jų laikas atėjo. Labai atėjo jų laikas ir galbūt lemiamas Lietuvos ateičiai. Jeigu įvyks tie pokyčiai, jeigu atsiras pasitikėjimas teisingumu, konkrečiai teismais ir prokuratūra, o štai toj byloje, tai generalinė prokuratūra norėjo, kad tas prokuroras būtų nubaustas, kad ir teisingumas čia būtų, ir tam tikra garbės kategorija saugota, kad prokurorai negali būti negarbingi žmonės. Jie negali imti po 50 tūkstančių, kad aš to ten sutvarkysiu reikaliuką. Bet prokuratūra pralaimėjo prieš teisininkus, prieš teisėjus. Tai vat keisti tokie dalykai, lyg tai nėra bendro tikslo ir bendro noro atsinaujinti, apsivalyti, atsistoti į kokius tai tvirtesnius pagrindus. Čia yra Lietuvos reikalai ir kalbant apie vasario 16, apie nepriklausomybės arba valstybės atkūrimą. Mes turime valstybės dieną, Liepos mėnesį, kai buvo karūnuotas Lietuvos karalius Mindaugas. Ir turim valstybės atkūrimo dieną, vasario 16. Žiūrėkit, po kiek šimtmečių. Bet reikėjo ją atkurti, nes daugiau kaip 100 metų Lietuvos nebebuvo. Ir žemėlapį Lietuvos nebebuvo. Ir galų galia net vardo nebebuvo. Buvo sever-zapadnai krai, Rasijai. Ir viskas. Net vardas jau buvo pavojingas minėti. Arba tik istoriškai kažkada buvusi ten didžioji kunigaikštystė. O dabar yra tik tai šiaurės vakarų kraštas. Kažkodėl Lietuvoje yra pamėgti tokie pavadinimai. Ten šiaurės kokie nors susivienimas, kokie nors laivų, ar automobilio, ar transporto. Ne šiaurės, o vakarų. Vakarų. Vakarų į Lietuvoj kokių vakarų? Kam vakarų? A, tai rytams vakarų. Tai iš tos pusės. Vis dar iš tos pusės. Mes esam kažkur, reiškia, vakarinis pakraštys tos pačios buvusios sistemas. Na, čia detalės, bet tokiuose žodžiuose irgi šis tas atsispindė. Aš tai manau, žinote, kad vis tik tai žmonės mato, kas vyksta. Yra protingi daug žmonių labai. Daug, kurie nusivylę, numoja ranką, bet kai kalbėjome mes apie tos visus įvykius su teisingumu, tai vis tik tai pribręs turi tie žmonės ir pribręs tie, kurie taip elgiasi. Ir sprendimas turi lūžti. Aš nemanau, kad dar toliau yra dar galimybė
ta manipulacija žmonėmis ir to gyvenimu. Ar jau čia, manot, atėjo laikas, kada turėjo tas pūlinys sprogti? Man atrodo, kad jis labai priartėjo, tas laikas. Tartum toks jausmas yra arba, arba. Arba iš tikrųjų Lietuva susmuks ir bus valdoma kažkokių grupių, kuriems teisingumas nesvarbu, žmonių savijauta arba galų gale valstybės buvimas tarp kitų valstybių su garbingu vardu. Nesvarbu, svarbu patiems gerai tvarkytis čia kaip tame savartinė, kur ko nors dar gali prisirinkti. Tai šitas momentas turbūt šitas laikas yra atėjęs. Ir čia matai, turime iš tikrųjų neleisti, kad dalykai eitų į blogą. Bet neleisti tai reiškia nepriimti tokio abejingumo, nusispjovimo pozicijos. Jeigu pusė žmonių neina į rinkimus, todėl kad jie padaro klaidų, galbūt jiems nepatinka jų išrinkti žmonės, tai jie ne save peikia, kad nepagalvojau tada. Patiko fotografija, patiko gražios kalbos, ai, pabalsavau, arba kaip čia Kaune, a, dėl Bajerio už Šustauską. Bus linksma. Nu, buvo linksma, Kaunas neteko labai daug. Labai daug ir savo gero vardo, ir investicijų, ir gal galia energetikos susitvarkymo. Kas jau buvo sutarta su švedų kompanija, būtų visai kitas ir šildymas, ir kita tvarka. Nu, reiškia, rinkimai nutraukta, sutartis jau paruošta, bet nutraukta, vėl nuvažiavo į Gazpromą ir į korupciją. Tai yra atsakomybė ir net padarius klaidą reikia galvoti, kad tada aš turiu pats ją ir taisyti, o ne numoti ranką ir palikti tuos visus kitus, tegu jie su mano klaida tvarkosi. Štai tik tai tokiu būdu gali atsirasti atsakingesnė, sąmoningesnė ir tuo pačiu atsakingesnė visuomenė ir verta laisvės. Verta būti laisvoj šaly ir ją kurti normalesniais, teisingesniais pagrindais. Neimt blogų pavyzdžių ir iš tos pačios vakarų pusės, ypač Europos Sąjungoje, irgi dabar daug krizinių momentų yra. Bet mes galim juos matyti. Mes kartais dar geriau galim palyginti su buvusią sovietų sistema ir perspėti. Ei, ei, neikit, mes ten panašiai jau buvom. Na, sakykit, kas dabar pasaulyje dedasi, jeigu pažiūrėti plačiau. Lietuvoje vyksta iš tikrųjų daug kam žmonėms jau skaudulys iki pabaigos įgėlės. O kas pasaulyje vyksta? Ar pasaulyje panašus procesai vyksta, kaip jūs vertinate? Pasaulyje irgi yra procesų grėsmingų ir jie nėra atsiradę dabar, jie pribrendo. Iš ankstesnių laikų, taip kaip Europos ta finansinė, bankinė krizė, pinigų krizė, skolų. Kai kas juokauja, kad Europos Sąjunga dabar turi pavirsti skolų sąjungą. Už prasiskolinusius dabar turi mokėti visi, ne tik tai tie, kurie prasiskolinę. Reiškia, čia yra sąjungos solidarumas. Tada čia vėl kažkas su kolūkinė sistema darosi panašu. Bet tai ta krizė yra iš tikrųjų dorovinė krizė. Galima buvo sukčiauti, galima ypatingai stambių mastų, šimtais milijonų sukčiauti. Ir žaisti nesamais pinigais, žadėti, prižadėti. Na, Lietuva irgi matėm, kaip kairieji, kada valdžioje labai mėgsta žadėti arba nutarti, kad štai jums po metų bus labai gerai. Mes dabar nutarėm, tik tai palikit mūsų valdžioj ir mes jums padvigubinsim pensijas. Ar bus iš ko nesvarbu, svarbu dabar pažadėti, o paskui jau
Gal pasakysim, kad, na, matot, laikai pasikeitė. Tai mes norėjom, bet neišeina. Ir dar kai kas pasakė, čia reklaminiai triukai. Na, jau, sako, čia mūsų reklama buvo, tai ką aš čia norėtų, atsakomybės. Kaip tada, kai po sąjūdžio atėjo kairieji atgal į valdžią, pasakė, žmonės pabalsavo ir dabar tegu nesikiša, dabar mes užsakinėjom muziką. Ir tai tas toksai požiūris irgi yra labai prastas, bet jo mat yra ir dabartiniai Europos demokratijos tam tikroje krizėje. Nu štai, mes esame vasario 16-osios, kovo 11-osios ir sausio 13-osios dėka mes išlikome laisvės zonoje, kur ne viskas tvarkoja, bet mes galime daryti. Mums neatvažiuoja politrukai arba nepaskambina iš Maskvos, o dabar taip ir taip, o kitaip jums galas. Jūs lekiat iš postų ir jūsų privilegijos lekia, mes atsiūsim savo, žinai, panašiai. Tai čia nėra laisvė. Bet mes esam laisvės zonoje. O nereikia tik juos išduoti arba pardavinėti. Bet už mūsų yra tai ne laisvės zona. Kas dabar vyksta tolimam Kaukaze? Daug rašoma ir per radijos kalbama. Kas įvyko toje mažytėje Kaukazo dalelėje pietų Osetijoje, kurią okupavo Rusijos kariuomenė, net paskelbė, kad tai jau atskirta nuo Gruzijos nepriklausoma valstybė. Joje beveik neliko gyventojų, štai labai daug Rusijos kariuomenės ten dabar, bazės pristatyta ir taip toliau. Bet tiems gyventojams, kurie ten dar likė, yra leista daryti rinkimus. Arba tokius iš anksto nustatytus, arba, o gal kartais žmonės pagalvoja, kad jie gali iš tikrųjų pabalsuoti, kaip jie nori. Ir jie ėmė ir išrinko. Išrinko ne Putino kandidatą, o vietinę moterį, kuri irgi pasakė apie ištikimybę Rusijai, viskas tvarkoj, bet mes turim tvarkytis padoriau. Čia viskas išvoksta, visi banditai, reiškia, mes turim tvarkytis sąžiningai. Tai ją išrinko, nu ką, dabar prieš tris dienas jau jinai ruošiasi tapti, pasiskelbti prezidentę. Nors ten sutvarkė per teismų sistemą, kad turi būti iš naujo rinkimai, o jinai kažkaip nutarė, kad ji vis tiek jau išrinkta. Ir ji turi daug šalininkų, žmonės ją remia, ir ji gali tapti prezidentę, jau šiandien turėjo tapti prezidentę. Taip? Tai prieš dvi dienas į jos namus ir į jos partijos štabą įsiveržė jėga su kaukėmis, viską išdaužė, padarė kratą. Vieni sako, kad jai davė per galvą su buožė, kiti sako, kad jį pati susijaudinimo gavo insultą ir gulik tenais reanimacijoje dabar. Nu ir štai patvarkyta, kad nebūtų tos prezidentės tariamai nepriklausomybę turinčiai valstybėliai, kuri nepatinka Putinui. Suprantat? Nu, tai vat, kokia ten yra ta zona, mes dar ten, dar ne ten ir galbūt jau nebūsim ten, nors iš ten mus labai norėtų prisitraukti. Tai štai kas vyksta toj pietų Osetijoje ir to pačiu tai vyksta Rusijoje. Ir Rusijai vėl ateina tariami rinkimai, kurie faktiškai jau įvyko, kaip gražiai pasakė ponia Irena Degutienė, taigi jau prezidentas išrinktas Rusijai. Jie susitarė. Jie buvo žadėję susitarti. Du. Irgi, bet jie atvirai pasakė tą. Čia jų buvo. Jie net nesuprato, ką jie sako. Taip. Anksčiau, kai kas jokaudavo iš išvalgių rusų politikų, jūs nesirūpinkit dėl rinkimų, yra vienas rinkėjas, kaip jisai parinks, taip ir bus. Tokia valdžia ir bus. Jisai parinko savei prezidentus
Jis parinko, sudarė partiją, kuri turi būti valdanti partija ir viskas tvarkoj. O paskui toks žaidimas, kad dabar dviese liktai dalinasi valdžia ir jie susitars, jau du rinkėjai, ne vienas, o du rinkėjai rinks toliau prezidentą. Dabar paskelbta, kad jie jau išrinko iš dviejų vieną, nors visi supranta, kad tas pats vienas ir išrinko save. Tas antras toks parankinis tik buvo. Nu, jis dar tebėra formaliai. Bet dabar ateina, reiškia, jau išrinktas, bet bus karūnuotas, kaip kai kas sako. Bus kovo mėnesį karūnuotas ir su labai tokiais agresyviais užmojais. Tai čia šalia mūsų kas vyksta. Dabar kas vyksta kitoj pusėj, Europos Sąjungoje, vėl didžiausias krizinis taškas yra Graikija. Valstybė, kuri tariamai, demokratinė, ten kažkokie rinkimai vyksta, bet vidaus gyvenimas sustingęs, be reformų 20 metų ir gyvenimas į skolą. Kadangi jie kažkaip net tos vyriausybės apgaudinėdamos ir Europos finansinės, ir valdomasias institucijas įsipiršo į euro zoną, būti euro sistemoje, įsivedė eurą. Ir dabar visi jau atsakingi už tą padėtį ir už tą skolą. O skola yra milžiniška, 100 milijardų. Kas ją turi gražinti? O prisiskolinta iš Europos bankų, iš tarptautinių bankų, išnaudotos Europos fondų galimybės, nesukuriant savaiminės gerai veikiančios ekonomikos, ar tik tai pilant kaip į smėlį. Bet už to žmonės buvo patenkinti. Ja. Tai buvo ir ko, ir gyveno gerai? Dirbti nereikėjo. Taip, ten labai nepopuliaru dirbti. Arba sakoma, kad valstybės tarnautojams moka premijas už tai, kad jie ateina į darbą. Ar už tai, kad ateina laiku į darbą, tai dar premija. Tai kada toks požiūris ir, pavyzdžiui, visiškas mokesčių nemokėjimas yra norma, tai iš ko ta valstybė gali turėti pinigų išlaikyti savo institucijams, savo valdininkijai, jis skolinasi. Tai skolinasi iki ribos, paskui jau niekas nebenori skolinti. Arba procentą už skolinimas yra tokia ir priedo dabar, jeigu dar Graikijai turi būti suteiktas milžiniškos paskolos, tai jau su priežiūra, su kontrole, kur jūs dėsit tos pinigus. Nes užtenka šitaip, reiškia, duoti ir iš to nieko nėra, tik tai gerai gyvenam iki rinkimų dar kartą. Mes truputį turėjom tokios praktikos ir Lietuvoj, bet ten tai yra katastrofiškas lygmo. Šiomis dienomis vyriausybė, kuri ten nuvirto, socialistų vyriausybė, galų galia tokia racionalesnė, centro dešiniųjų vyriausybė, koalicija, sutarė, reikia taupumo, reikia nurėžti išlaidas, nes nėra iš ko, neturim iš ko, o skolintis jau negaunam. Tai ten revoliucijos, ten eina su raudonom vėliavom į gatves, kodėl anksčiau mes taip gavom, dabar mums jau nebemokės. O Europos finansai sako, kaip norit. Kaip norit, jeigu norit dar, kad mes pabandytumėm jūs ištempti, tai prisimkit įsipareigojimus. Sakysim, labai skaudus įsipareigojimas sumažinti 15 tūkstančių valdininkų. Aiškiai, jie nereikalingi, bet jie neblogai gyvena. Tai tarp kitko, reiškia, didžiulis protestas. Arba štai yra ypatingai skaudus momentas, tai yra, va, aš čia turiu vakar dienos laikraštį. Dabar partijų vadovai, kurie sudaro valdančią koaliciją naują jau šitoms būtiniausiams krizėms ir katastrofos reformoms, tai jie sutarė dėl labiausiai nepopuliarios taupimo priemonės.
sumažinti atlyginimo minimumą 22% iki 586 eurų į mėnesį. Tai yra 2000 litų. Tai reiškia sumažinti iki tokio minimumo ir ten kyla revoliucija. Ir tai vyriausybė vis dėlto nutarė čia, vakar ar už vakar, o turbūt ar tik ne šiandien, ar sekmadienį, parlamentas turi balsuoti. Ir klausimas, parlamente daugumą sudaro socialistai, kurie tą ir privedė iki bedugnės. Ar jie supranta atsakomybę? Ar jie sužais, kad mes liaudės draugai, čia skaudu, žmonės gaudavo daugiau, dabar gaus mažiau. O iš kur mokėti daugiau? Nu, tai gal kas paskolė, bet niekas jau nebeskolina. Bet ir dirbti niekas nedirba. Ir jau nenori grįžti prie darbo, kad užsidirbti. Čia bėda tikriausiai. Ten toks paprotys yra. Aš atsimenu, buvau vieną kartą prieš keletą metų, kaip turistas, mes važiavom ir gydė mums pasakė, o dabar mes važiavom per miestelį, tai jūs pažiūrėkit, kaip čia darbo diena, kaip čia verda darbas tame miestelėje. Ir pažiūrėkit, kas yra kiekvienam kieme. Kiekvienam kieme prie staliukų sėdi vyrai, kalbas ir geria vyną. Ja, vidury darbo diena. Ir moterų nėra, moteris kažką vis dėlto dar veikia. O vyrai politikuoja, filosofuoja. Tai toks akivaizdus, reiškia, gyvenimo būdas. Šilta, šildymo problemų nėra, vaisiai auga visokie, reiškia, žemė derlinga, bet galų gale vis tiek išlaidos yra. Ir jeigu dabar reikia sumažinti nereikalingą valdininkiją, reikia sumažinti tą, nors nuo to minimalaus atlyginimo skaičiuojami visi kiti, tai jau kiti yra didesni, bet mažiausias būtų 2000 litų, tai tragedija, ar ne? Tai žmonėms reikia keisti galvoseną, galvoseną keisti labai sunku yra. Galbūt reikalinga tikrai tragedija, tokia socialinė tragedija, nu ką, jau nebebus iš ko mokėti nei pensijų, nei algų. Pas mus buvo, kai 2008 metais atėjo jau vis dėlto nauja dauguma į Seimą, sudarė koalicinę vyriausybę, nu ir susėdo skaičiuoti, kaip iš kur sutaupyti, kad neįvyktų bankrotas Lietuvoje. Tai iki šiol tenai filosofai visokie peikė, va, per naktį, nu, sėdėjo ir reiškia, tiek, kiek reikėjo. Ir kai kur kitur, šiandien pasiskaitai laikraščiuose, štai sutarė, pasirašė. Po 48 ar daugiau valandų posėdžiavimo, 9 valandą ryto pasirašė atsikvėpė, galų galę sutarė. Galbūt išeisim iš bėdos. Tai ar kas nors ten juos kaltina, kad jie rytą pasirašė, reiškia, 2 naktis ir 2 dienas posėdžiavę, kad rastų sutarimą. Tai gerai, kad taip dirba. Pas mus tai kažkokie, o, naktiniai mokesčiai, naktiniai posėdžiai. Tai žmonės, nu, jeigu yra bėda, tai ir dieną, ir naktį dirba. Ir ligoninės, ir gaisrininkai dirba. Jie nesako, kaip čia naktį dirb dabar blogai. Reikia gelbėti padėti. Tai, ot, mato, čia mes taip tvarkomės su tą problema. Gal net geriau negu kai kurios ir iš pažiūros turtingos ir daug išleidžiančios šalys savo žmonėms daug išleidžia. Bet, no, aš mačiau tokį palyginimą. Estai labai gražu tokį išleido plakatėlį. Kiek kas gauna? Graikijoje alga vidutinė tiek, pensija tiek, pašalpos tam ir tam yra tiek. Estijoje, mes čia vis kalbam, Estija yra pasiekusi, Estija gerai, gerai. Estijoje tiek. Maždaug 4 kart mažiau. Ir estų klausimas yra, kas skundžiasi? Jie sutinka, jie džiaugiasi, kad jie jau pasistumėjo, žinai, ir panašiai.
O reiškia, kiti nepatenkinti, kad reikia susimažinti. Nu tai, ką padarysi, jeigu gyvenai ne pagal pajamas. Lietuvoje turbūt kiekvienas ūkininkas, kuris dar kažką prisimena, kuris labiausiai bijodavo varžytinių ir bankroto, kad nebegalės išmokėti, ateis antstolė ir parduos tavo ūkį. Tai kaip man išvengti skolų arba neįlysti į tokias neišmokamas skolas? Tai gal todėl lietuviai ir, taip sakant, daugiau suprato būtinybę taupyti, kad ir valstybė turi taupyti. Ji neturi iš kur paimti. O skolintis ir laikinai užkišti skylės, tai galų gale ateinam į kokią tai Graikijos, galų gale net Italiją, Portugaliją, tokiose padėtyse atsiduria. Tai čia mes su savo gyvenimu šiaip taip tvarkomės, bet kas įvyks, pavyzdžiui, su tom kai kurių pietų Europos šalių prasiskolinimais, tai irgi ne visiškai aišku. Nes iš kur graikai tie galės skolintis, neparodydami, kad tie kada nors galės atiduoti? Iš didžiųjų pirmiausiai Prancūzijos bankų, galbūt ir Vokietijos. Dabar jau labai aiškus dalykas. Aš paklausiau Europos parlamente per posėdį, sakau, kalbam, kad reikia gelbėti Graikiją. O ar kas nors pasako, ar iš tikrųjų čia Graikiją reikia gelbėti, ar reikia gelbėti kažkurios didelius bankus, kurie nebet gauna savo pinigų iš Graikijos ir gal niekad neatgaus, tai tada visi turi mokėti už tai. Ką čia gelbėja iš tikrųjų, ar Graikija, ar tos bankus, tai maždaug taip ir tada prasidėjo tokia kalba apie tos bankus, bet aš skaitau taip pat laikraštį ir štai pasirodo, čia aš jau cituoju, Europa yra pasirengusi mokėti, kiek reikalinga mokėti, kad būtų išgelbėti jos bankai. Bet ne Graikija išgelbėti. Va, pasakyti. Suprantat? O šiaip solidarumas reikia gelbėti. Žinoma, ką darys graikai, jiems socialistų premjeras prieš pasitraukdamas buvo pasiūlęs dar net referendumą. Balsuokit, ar norit taupyti ar ne? Nu, žmonės pasakytų, nenorim. Kodėl mums reikia dabar mažiau gauti, jeigu mes gavom daugiau. Tai čia jau paaiškėjo, nu, kad iš tikrųjų čia tokie fokusai, kurių daryti nu, negalima taip žaisti. Tai vis dėlto to buvo atsisakyta, pasikeitė vyriausybė, tokio žaidimo nėra. Bet ot, yra tasai matymas, kurį aš čia matau surašytą, kad ketvirtadienį graikų politinės partijos sutarė dėl naujų taupimo priemonių, kurios galbūt turėtų patenkinti Europos Sąjungos reikalavimus, kad būtų vėl duodamos didžiulės paskolos gelbėti. Bet tam reikia realiai taupyti. Vokietijoje pasirodė net reikalavimas įvesti specialiai Graikijai taupimo inspektorių, arba, reiškia, biudžeto komisaras jis pavadintas. Tai čia projektas. Vėl visi pakraupo, kad vienai valstybei gali būti uždėtas finansinis prižiūrėtas. Bet jeigu jinai nesugeba, tai tegu, kaip būna individualaus bankroto įstatymas. Tai žmogų išgelbsti, kad jis nebūtų išmestas į gatvę su šeima, bet jau jo išlaidas prižiūri tada. Kiek tu uždirbi ir kam tu išleidi. Jau tu ne pats sprendi, o tave prižiūri. Tai tas pats čia Graikijai buvo pasiūlyta. Ir visi laužo galvas, ką daryti. Galbūt, kad graikai vis dėlto priims tas sąlygas ir tai reiškia, kaip čia įdomiai rašo, tai reiškia, kad jie atsisako savo derybinės kortos gazdinti. Gazdinti Europos Sąjungą, kad jeigu jiems bus leista
bankrutuoti, tai jie nusitems ir visą Europos finansų sistemą. Reiškia, kad nežlugtų sistemą, tai mokėkit mums. Nu, čia man taip susišaukia, ką aš ten kartais ir pasakau. Čia sakau, kaip kolūkis. Ne vienas kolūkis atskirai bankrutuoti negali, nes bus sukompromituotas socializmas. Kolektyviškai. Tada visa valstybė moka, tol kol žlunga valstybė. Jo, tai tu, aš manau, pasaulyje... Tai mes čia esam dalys, esam dalys viso šito. Jo, sugrįžtant, jeigu į Lietuvą, na, vis tik tai nedaug liko iki naujų Seimo rinkimų. Dabartinis Seimas labai sudėtingai dirba, keistai daugam. Na, kaip jūs vertinate dabartinę padėtį ir ką reikėtų žmonėms žinoti, kad atėjus rinkimų dienai, kaip reikėtų pasirinkti? Nes tai yra labai svarbus dalykas. Ir po to keikia, po to sako, čia viskas taip ir blogai ir visokios. Bet išrenkant, juk žmogus turi žinoti, ką renka. Ar informacijos to ką, ar patarimo, ar supratimo, ar atsakomybės. Kur čia bėdos Lietuvos? Nu, informacijos lyg tai yra. Aišku, ta informacija yra tendencinga. Dabar beveik visa spauda yra prieš Kubilių, prieš Kubiliaus vyriausybę, reiškia, ruošiama, kad tik tai jie neliktų, kad tik ateitų tie kiti, kokie nors gal jie čia bus jau tie gelbėtojai. Kas tie kiti? O čia ir yra. Tie gelbėtojai buvo, tai jie tie patys, kurie nuvarė pirmiausiai, jie dabar turės gelbėti. Arba, na, kaip vadinama, populistai, kurie tuščiom kalbom ir pažadukais, bet moka daryti propagandinę kampaniją ir eina vieną kartą laimėti, bet paskui pasirodo, kad iš to nieko nebuvo, kad jie nieko gero nepadarė ir patys įtariami vagystėmis ir didžiulėmis korupcijomis. Nu, teismai vilkina tos dalykus ir, sakysim, apie kokį nors žmogų mirusį arba užmuštą rašo, neužmiršta priminti, kad jis yra kaltina, įtariamas dviem žmogžudystėm. Visą laiką nėra tos pavardės, kad nebūtų pridėta įtariamas dviem žmogžudystėm. Bet kad vienas labai garsus politikas, kuris eina į valdžią, yra įtariamas milijoninę korupciją su savo partija, apie tai neprideda. Vat. Kai jo pavardė arba jo partija, o nepamirškit jį įtariamą milijoninę korupciją. Šitokio priminimo nėra, nes gali turėti nuostolių, gali tave nubausti, neduos reklamos, arba kaip nors kitaip, žinai, o jeigu dar ateis į valdžią, taigi paskui atkeršys. Tai paskui, oho, kaip atkeršys. Žlugsi visai. Reikia jau iš anksto yra valdžia, su kuria reikia skaitytis. Tai štai tokios sistemos veikia, bet vienintelis dalykas yra piliečių sąmoningumas ir jų valia spręsti pagal protą ir daryti sprendimą, o ne nusiplaut, kai 50% neina net balsuot, nors vis tiek paskui keikia valdžią. Vis tiek paskui negerai, nors neėjo balsuoti. Tai jie sutiko su viskuo, su bet kuo, kas bus. Jie iš anksto sutiko. Bet jie sako, kad nėra už ką. Žinot, pagrindėjo, kiek kalbi su žmonėmis ir kiek sako, nėra už ką balsuot. Tai aš jiems sakau, tai pasiūlykit. Patys pasiūlykit. Šitas pasakymas aš yra, nežinau, kaip yra primestas ir yra primestas, kuris tartum duoda nuodėmio atleidimą. Aš galiu nebalsuoti, nes nėra už ką. Kažkas man pasakė, kad nėra už ką. Arba paaiškino, o šitie to blogi, šitie to blogi, šitie to blogi. Visi blogi. Tai man labai primena, aš kartais ir viešuose susitikimuose su panaudojęs tą, kai pradeda šauktai, visi vagys, čia Lietuvoj visi vagys. Aš sakau, gerbiamas ponė, tai kam jūs, kodėl jūs vagėt? Tai jis sako, ne, aš nevagiu. Tai jūs tada darykit išlygą. Visi vagys išskyrus mane. Tai dabar visi blogi nėra ką rinkt. Ką, tai išskyrus mane, tai mane rinkit. Aš geras. Kaip čia? Ir tokiu atsirastu. Nu, bet ne, ne, net iki to mintis neateina.
Tiesiog visi blogi, tai ir aš nusiplaunu, aš dar blogesnis. Kiti bent balsuoja už ką nors. O aš pats blogiausias, aš sutinku su bet kuo, su visiška bala. Bala tai man geriausiai. Tai kaip čia tada išeina, klausykit, ar mes tada norim turėti valstybę. Ir ar norim turėti geresnę valstybę. Tai pagalvokim, nors vasario 16-osios proga. Jo. Tai aš manau, laidos jau mūsų artėja į pabaigą, dar liko keletas minučių. Ką jūs palinkėtumėte, ką dar tokio norėtumėte pasakyti žmonėms, kad jie taptų sąmoningesni? Kaip aš dažnai sakau, sąmoninga visuomenė tai mūsų viltis. Ir kaip tą viltį įgyvendinti, o dauguma sako, jokios vilties jau čia nėra. Ar ją galima dar turėti? Ar gali žmogus va suprasti, prisimti asmeninę atsakomybę už savo tėvynę, už savo gyvenimą, už savo vaikų gyvenimą? Kito kelio nėra. Kito kelio tiesiog nėra. Ko aš galėčiau palinkėti, tai bus turbūt nemalonus dalykas. Palinkėti jausti atsakomybę už tai, kas vyksta. Jeigu žmogų žudo, spardo, o aš stoviu po medžiu, tai aš irgi prisidedu. Aš tik žiūriu, aš tartum nieko nedarau, bet aš prisidedu. Aš irgi atsakingas. O tą labai paprastą daiktą reikia suvokti. Ir yra įvairūs būdai, žmonės pradeda vienytis, atsirado bendruomenių gyvenimas, tam tikrai atsirado visuomeninio tokio gyvenimo banga. Viltį teikianti rajonuose, vadinamai provincijai, gal net daugiau negu miestuose, kur žmonės susivokė, kad jie patys kai ką gali padaro. Žiūrėkit, mes čia pasitvarkėm, jau dabar geriau. Tai tas bendruomenių kūrimasis, jeigu seniūnai ar seniūnijos veikia ne todėl, kad mane kokią partiją pastatė, aš dabar tai partijai turiu ką nors gero padaryti. Bet jeigu žmonės pastatė, yra tas principas, kurio mes tikrai norim, kuris yra programinis, kad seniūnai būtų renkami. Tai tada žmonės išsirenka savo tą žmogų, kurio pasitikė. Ir jisai ką nors gali daryti, ypač jeigu jam pagal įstatymus yra biudžetas. Jisai jau sprendžia ir kartu tardamasi su tais, kurie jį čia pat išrinko. Tai nėra to įkalbinėjimo, a, ten už sąrašus mes nieko nežinom, ten vis tiek tie patys visi suveina ir nėra prasmės balsuoti. O čia prašau, čia yra prasmė balsuoti. Tu išrinki tą, kuris turi daugiausia pasitikėjimo ir po kelerių metų jis yra įvertinamas. Jis turėjo galimybę, ką jis padarė, mes jo patenkinti, ar mes nepatenkinti. Ar jis susikorumpavo, ar jis išvaistė pinigus, jis prasigėrė, ar jis ten susidėjo su ko nereikia, su kokiais vietiniais mafijozais jiems pradėjo tarnauti. Mes jo nerenkam daugiau. Tai iš čia atsiranda ir demokratija, ir visuomenė. Kol tai pribręs, jeigu tai nebus visiškai užspausta, iš viršaus kokių nors diktatorių ar kokių klanelio, kuris atsisės ilgam. Tai nereikia, turbūt nereiktų net laukti, reikia ir dabar. Ir dabar ateinant Seimo rinkimams. Turbūt žmonės patenkinti, kad išrinko prezidentę Grybauskaitę. Reiškia, buvo pasirinkimas ir jis pasiteisino. O kaip dabar išrinks Seimą, tai bus vėl pamoka ir pasitikrinimas. Aš tai nemanau, kad visi vienodai geri arba vienodai blogi. Yra ir ankstesni darbai, yra ir dabartiniai darbai, ir pastangos, ir yra apie ką pagalvoti. Bet štai tas nemalonus dalykas kiekvieno piliečio atsakomybė. Prieš įsižiuojant kalbėti prieš savo šalį. Kokia bloga šalis? Tai kodėl tu toks blogas? Juk tu esi ta šalis. Liko vieną minutę dar galbūt šventė, vis tik tai vasario 16-ai nuo širdų žodį.
Na, tai aš jau čia visą laiką stengiuosi kalbėti nevinguriuodamas. Šventiškai. Nevinguriuodamas. Na, nors vasario 16. Susimkim už rankų. Ir pasidžiaukim tuo, kad turim Lietuvą. Galėjom nieko neturėti. Galėjom turėti savartyną beviltišką ir jau jame būti supuvę. Mes dar nesupuvę, nors mūsų bando pūdyti ir mūsų pačių įdos ir papročiai ir taip toliau. Mes galime tvarkytis ir turime džiaugtis ir vertinti tą galimybę, kad turim savo šalį, kuri gyvuoja, kuri deda pastangas tvarkytis, kuri kūrė, kurie nori, tai jie kūrė ir darbą, ir nebėga iš Lietuvos, jie ieško kelių, jie reikalauja permainų, reikalauja reformų, bet jos gali ateiti per mūsų susitelkimą ir susipratimą. Gal net ir per partijų susikalbėjimą, jeigu Graikijai bando susikalbėti partijos, kaip padaryti labai nepopuliarų sprendimą, bet jau vanduo iki kaklo. Tai mums dar ne vanduo iki kaklo, bet nelaukim šito. Laida mūsų jau pasibaigė, tai labai noriu padėkoti mūsų kontakto dalyviui, tai europarlamentarui, buvusiam atkuriamojo Seimo pirmininkui, Vytautui Landsbergiui, linkiu jums taip pat stiprybės. Aš manau, kad dar darbų daug nudirbsime Lietuvoje. Ir tada, ką, linkiu visiems geros nuotaikos ir iki sekančių susitikimų. Viso gero. Iki.